Kągi, draugai, prasideda varžybos, vyrai visi ruošiasi, dedasi daiktus, neužilgo startas. 16.00 pradedame, 23.00 baigiame. Nu tai einam pasižiūrėsim, pakalbėsim, kaip čia, kokie žmonės taktiką laikosi, ką naudoja, su kuo jie ir kaip, kaip sakant. Vienu žodžiu, pasidarysim, pasižiūrėsim, pakalbėsim, gal išprašysim kažkokių tai paslapčių. Man pačiam įdomu, aš nesu stintininkas, nuo kranto labai retai, kada atvažiuoju. Ir paskui eisim, pasėdėsim, aš pats atsisėsiu, kol varžybėlės vyks, atsisėsiu, pagaudysiu irgi stintelę. Nu, viskas procese, pamatysim. Labai pasisekė su oru iš tikrųjų. Praeitą savaitę visur ledas buvo, šią savaitę pliusinė temperatūra, prieš porą dienų paputė vakarinis vėjas, atsirado srovė nuo kranto, ta prasme atsirado srovė nuo jūros, pradėjo pūsti į Kuršmares, įputė stintos, nes tikrai buvo kudai sustinta, norėjome daryti vien tik tai, kad gaudyti visą žuvį, kad bent kažką tai pagautų sportininkai, bet viskas labai puikiai baigėsi tuo, kad galime gaudyti stintą. Nes stintos yra, nu tikėkime, kad jinai neišėjo, nes nei vakar gaudė, užvakar gaudė, šiąnakt netgi žinau, kas 3,6 kg sugaudė, taip kad žuvies yra, nu tikėkime ir bus per varžybas. Pamatysim, matytis mums dar viską parodys. Nu kolektyvas! Ta pradedame po truputėlį patikrinimą, prašau arčiau truputėlį, kad nereiktų, kad girdėtumėte, nes ruporo neturiu labai sudėtinga bliauti. Nu turbūt visi susirinko. Nemažai kolektyvo. Kągi, draugai, pradedame Vismas taurę 2021 stintą. Ačiū visiems, kad susirinkote. Galima skirstytis. Gerai, pradžiai pasitikriname, ar tikrai visus turime. Taip. Augis Majer. Arūnas Mažonis. Saulius Butkus. Povilas Šilanskas. Ramūnas Mockus. Aurimas Jurčiukonis. Nėra, bet tuoj bus. Gerai. Rolandas Pikelis, Linas Rubavičius, aš priekurtis jūs garsiau rėkite. Egidijus Norvaišas. Nu, ne ant tiek aš jau kurčias. Duoda net plaukdina. Gerai, pasižymime, kad kol kas nėra, gal dar atsiras. O nieks nepažįstot jo, niekas? Niek. Tadas Petrauskas. Gerai. Simas Urbanas. Remigijus Kojalis. Marius Jocius. Habibulinas Andrius. Linardas Stubrauskas. Teisingai, Stubrauskas. Stuburas. Rolandas Diglys, Egidijus Baseckas, Alfonsas Strelkauskas. Kaip čia be tavęs, bliau, galėtume net važiuoti nors kartą. Andrius Viršilas, Ramūnas Kazlauskas, Giedrius Papovas, Jonas Klimavičius, Tomas Januškevičius, Albertas Juška, Enrikas Žutautas, Mantas Gudelevičius, Saulius Karalius, Kestas Beškauskas, Kestutis Žvinklys,
Kestas Meškauskas, Kestas ar Kestutis turėtų būti. Teisingai, ne? Čia du skirtingi vardai, kaip supratau. Galvoju visada Kestas ir Kestutis. Supratau. Radionovas Edgaras. Feliksas Sakalauskas. Povilaitis Dainius. Rolandas Griauslys. Gediminas Jankus. Jeigu kažką blogai ištariau, jūs mane pataisykite, nes čia kažkoks grybas rašė, čia taip buvo suskaityti. Pamiršau, ant ko baigiau. Gediminas Jankus. Ramūnas Mašanauskas. Ričardas Dapkus. Urnikis Gintaras. Tadas Stasienas. Remigijus Kardokas. Šarūnas Šapalas. Ir Justinas Balčiūnas, Vaidas Ražinskas. Irgi kelti. Jau, būtų kartu jie. Darius Matuiza. Linas Anilionis. Irenijus Kviklys. Rimantas Aleksariūnas. Sakau, kad čia nesąmonių prirašė. Gediminas Švedavičius, Vytautas Šukevičius, Šarūnas Balnaitis, Marius Pleplys. Jie tikrai yra. Taip, nu realybė tokia. Dabar turime bendroji sumoje 50 dilos. Kur mes dilom? Tu nepasakysi. Rimtai? Vėjų tai točnai nepasakysi. Mariusiuška. Ką nepaminėjau? Mariusiuška ir Virgis Patinkas. Mariusiuška. Iš tarnojo susimokėti. Gerai, draugai, korekcija padaryta. 54 dalyviai, tai gana nemažai. Sėkalių sužymėjai 55. Viskas gerai, minus vienas paskutinis atsarginis žodžiu. Sėkaliukas bus. Tai 54 dalyviai, iš kurių dabar iš tikro dalyvauja kol kas 52, dviejų žmonių truputėlį trūksta, bet nu tikimės, kad jie kelti arba pakeliui, arba gal iš barą už jo, čia negali žinoti. Būna visko iš tikrųjų. Gerai, pradžiai norėčiau padėkoti mūsų organizatoriui Vismantui už tai, kad nu, čia jisai sugalvojęs tą visą reikalą prieš 3 metus ir pradėjo organizuoti. Man rodos, iki to laiko net nebuvo stinto varžybų nuo kranto visiškai. O kur Vismak dimdamas? Tai pasigirk, pasirodyk, pamojo krantam. Jeigu nepaeis, žinosit, kas kreusti. Jisai čia kaltas bus. Jisai, ne aš, ne. Aš čia taip padedu. Gerai, ir dabar norėtųsi padėkoti, aišku, rėmėjams, be kurių nebūtų šios gražios šventės, nes tikrai prizų yra pakankamai daug. Kiekvienas gausite padovanėlę kalėdinę ir plus 10 pirmų vietų bus apdovanojamas prizeliais. Nu, aš manau, kad prizai tikrai neblogi, nes yra palapinė, yra hyperis, nu, vienu žodžiu, pamatysite. Hyperį gali mėti varžybų metu žiūrėti? Pasiruošimo metu gali. Galim. Pasiruošimo metu, per varžybas nebedaugoja. Pasiruošimo metu kas yra? Nuo kelių iki kelių. Pasiruošimas, varžybos prasideda 4 valandą. Tai nuo 3 iki 4 galime. Iki 4 galite pasimėtis, pasižiūrėti. Rekomenduočiau prisirišti prie valo. Meškarė, ne taip. Aš atėjau škojęs, kur gerai pasakyti. Tai va, norėtųsi padėkoti Atorai. Atora, didmeninė prekyba žūklės reikmenėmis. Paplojam Atorai. Hyperis. Progresas. Žūklės prekės pas Andrių. Parduotuvė Inkaras, Utenos, bealkoholinis alus. Ai, net. Jį geriau vasarą aišku gerti, dabar gal namo parsivešite. Visus pavaišysime alučių, kaip sakant. Gerai, pasigaivint labai geras dalykas. Flagman, Sakana. Nu, žodžiu, dar kartą visiems pabloja mūsų rėmėms, ačiū jiems, kaip sakant. Tai va, dabar ką, pagrindiniai dalykai
numeracija prasideda iš šitos pusės, pirmas, antras, trečias ir taip viskas surašyta ant bordiūrų, sėdamės grinai priešai skaičių. Bei kairiai, dešinė, nu čia tikrai kliuvinių nėra, žolių nelabai rasite, kranto ruoštis nereikia, viskas jau už jūs padaryta, Klaipėdos savivaldybė paruošė, sutvarkė superinės vietas. Taip, toliau. Tūlikus visi matote, čia yra, vienas čia, kitas ten, o jeigu netelpate, anoj pusėj ten jau ten, nežinau, 4 ar 5. Taip, kas toliau? Dabar dėl... Gal reikėtų vat aptarti, ką daryti. Vat yra kas šią naktį žvejojo arba vakar žvejojo. Bandė. Informacijos yra. Ką darome? Darom visą žuvį skaitinę ar... Jaučiu kalėvys. Ar stintą? Jeigu splekščias namų neparsivešimo nebuvo... Žodžiu taip, aš supratau, kad jūs tikrai nebijote, kad nepagausite žuvies. Ne? Nu, nepagausit stinto. Nu, tai ir, taip ir darome tada, nes... Mes dėl ko? Dėl ko buvo problema pačioj pradžioj? Lėčiai stintą darom. Ne. Palauk, pačioj pradžioj buvo problema tame, kad čia prie savaitę laiko tiesiog nebuvo stintos. Jis anksčiau truputėlį buvo ir buvo išėjus. Dėl to paskelbėme, kad darysime įskaitinės visas žuvis, bet kadangi stinta priartėjo, jos yra ir matau žmonės nebijo. Ir didesnė dalis už stintą, tai darom stintą. Tik stintą. Visa kita nesiskaita. Stintą. Tik stintą, vienu žodžiu. Tai jie mest atgal ar... Ne, stintą ne mest. Ne tai sumeti visą stintą atgal, paskui einam pasiūrėme. Gerai, vienu žodžiu taip. Visa kita žuvis paleidžiama atgal. Visa kita. Visa kita. Imam tik tai stintą, dedame saugiai, nedalinkit kaimynam, nes jie gali laimėti. Jo, ir praeitose varžybose atsidėdamėjai. Tai realiai būtų gerai, kad kažkas pažiūrėtų, kad nu, visi draugai nesumestų į krūvą. Kad, nu, nes taip prasme, nebūtų. Niekas iš sektorių nelaikė. Buvo pasiūlymas daryti taip, kad draugai, čia daug yra atvažiavusios skaibros, kas po 2, po 3, kas po 4. Buvo labai daug kas prašė, kad darytume kolektyvą susėdą ir taip gaudo. Ne, taip nebus, kad nebūtų neteisybė. Tai darom arba kolektyvą. Paprastai kiekvienas už save. Tik tai kiekvienas už save. Taip, traukiam sektorių, sėdame. Realiai taip, kiekvienas dalyvis yra teisėjas sekančio dalyvio. Bet tai kada draugs tau sėdžiu 50 metrų, tai... O prie ko tas draugas? Tai taip ir buvo. Tave kontroliuos kaimynas iš dešinės, o tu kaimyną iš dešinės, kad nebūtų machinacijų. Vaikščioti po sektorius negalima. Vaikščioti po sektorius negalima. Sėdite pas save, norite išeiti iki tūliko, atsiklausiate kaimyno, einu iki tūliko. Suvaikščiojot grįžote. Savavališkas įsėjimas iš sektoriaus, baudos taškai. Tvarka turi būti, chabrat. Nu, taip negalima. Nes tikrai buvo papraito karto tokių nusiskundimų, kad atėjo, atnešė, bam, bam, ten įmetė stintelės, draugelis. To negali būti. Pas draugus negalima vaikščioti. Į tūliką prašau, bet jokių ten pas draugus pas kaimynų. Antrą kotą pasiruošus galima turėti? 2, 3, 4, jokių problemų. Sistema užkabėlė. Užmestas vienas, sistema uždėta, masalai uždėti negali būti. Sistema pakabinta, gali būti? Galima, jokių problemų. Viskas paruošta apart masalų. Ant atsarginės sistemos negali sudėti masalai būti. Ištraukėte, nuėmėte masalus, pasiėmėt kitą meškerę, susidėjot masalus, vėl gaudate. 50 meškerių, kiek turite, tiek pasiruoškite. Bet tas labai svarbu, masalai negali būti uždėti. Aš sakau, nu, teisėjai čia nepribėgios, nepriloksys. Nu, būkime draugiški, nu, pakontroliuokim vieni kitus. Nu, matot, nusižengimą daro.
Nu nebijokit, pasakykite. Man, man SMS'ą parašykite. Nu, blogiausia atveju. Arba paskambinti. Taip. Aš manau, normalų žmonės šiandien daug neimsite ir visi susikalbėsite. Ant šilumos rekomenduoju naudoti arbatą. Po laiko rekomendacija. Kabliukų skaičius yra buvo parašytas. Kabliukų naudoti išvis negalima. Nu negalima. Tik tai... Tik tai be kabliukų. Kabliukas. Ne, nu tik avižėlės. Kabliukas nuo avižėlės skiriasi. Negalima, bet tik avižą. Kokio dydžio nesvarbu. Yra sistema iš 6 avižų. Daugiau negali būti uždėta. 6 avižos maksimalus. Galima su 2, su 3 ten. Tai buvo parašyta, kad 3 minimalus? Nu tai. O dabar jau savi. Ai, ne su 2, atsiprašau, su 3. 3 minimalus, 6 maksimalus. Viskas. Tai 2 meškiai. Vieną meškiai gali naudoti. Ne, gali 2 po 3. Ne, gali 2 po 3 naudoti. Vieną yra. Vieną sistemą iki 6 avižėlių gaunama vieną mešką. Atskirai pasiruošt galima 2-3, nesvarbu. Nu taip, bet masalo negalima dėti ant avižėlių. Kad aiškiau. Dar klausimų kažkokių bus? Ar gali mašiną suvaryti, ar čia užsikraudoti? Čia ne man, čia savivaldybėj Klaipėdos. Leido. Neleido. Leido. Tikrai negalima to dalyko. Jeigu darysite, tik tai rizikuojate savo kišenę. Savo gyvybę. Ne gyvybę, o savo kišenę. Tikrai negalima to dalyti, čia yra pėsčiųjų takas. Vienu žodžiu. Ir... Atsiliešim, valandą turbūt turim. Pėstieji vaikšto, be jokių problemų. Dar, dar daugiau to laiko. Nespėsite, galim pratęsti. Bet... Baigti turime 23.00, kadangi naktį negalima žvejoti, neleidžiame. Svoris bus atštukas. Neduoda leidimo. Ne, tai svoriais versime, nes nu, nusimato. Nu, daug dieve, tikėkime bus gerai. Nu, nebus gal kaip užpardai ten po 8 kilus, bet negali žinot. 170 gramų, kas pagausit, kad realiai gerą vietą turi. Gal ir daugiau bus. Taip, Egidijus Norvaišas dar neatvažiavo. Tai dviejų, Vaidas Ražinskas. Gerai, vienu žodžiu, dar klausimų yra, nėra. O dabar sakykit, kaip su žuvim, kada varžybos pasibaigė, kaip su tos gėrimu? Tik tai jeigu pasibaigė varžybos, išeini į sektoriaus, ane, tai nu pas draugelius uberiu į vieną. Ir viskas sveriam. Kaip tas galas? Kaip tu sudėsi pas draugelį, jeigu kaimins šalia stovės? Ne. Signalas. Varžybos pasibaigė. Laukiate, kol prieina teisėjas. Priejo teisėjas, pasvėrė, eina sveria sekant. Ir tai išėjęs visus atsvėrė. Tai visi nesam čia, jau buvo atsinę ten prie vietos. Ką? Prie vietos pasvėrė. Taip, niekas niekur nevaikšto, visi sėdi, laukia sektoriuje, kol ateis teisėjai ir prasme. Dar kas nors, ką nors? Mėskite, žiūrėkite, dieve, tai normaliai. Tam, aš manau, tam pasirašymas ir yra, kad sužinot, susipažint su vandens telkiniu. Šviniuką užsimėtė taškų. Taigi, draugiškai. Dar kas nors. Gerai, aš manau, nelaukiame tų dviejų kolegų, ištrauksime už juos burtą ir aš tikiuosi, kad atvažiuos. Ne mano mergaitė Sergėjai, ką? Neaukti. Nu su barza, dabar populiarų tenai dalyvauja, tai jis barza visokios, vaikštė štampa. Geriu parūpumą. Ką? Tu laikyk, tu trauk. Arba rašyk. Ką? Taip, pirmiausia... Nu kur traukiat? Nuo galo. Nuo galo, dabar nuo galo. Monetą turi? Aš turiu. Davai, duok. Taip, euras. Herbas. Herbas tai galva, nes kaip tik galvoja, kas čia per herbas. Jeigu herbas, tai traukiame nuo sąrašo galo, jeigu galva, traukiame
Ne, jeigu monetą traukiame nuo priekio, jeigu herbas traukiam nuo galo. Nu, išmeskite, manim gal dar nepasiekti. Mes ten žemė. O, jie. Nu, skaičius. Nuo priekio. Iš pradžių. Aukis Majer! Alpinka Marius. Albertas Tavrės. 35! Kurva. Ar mažonis, Arūnas mažonis. Aš rašysiu. Gerai, aš perskaitysiu. 43. Saulius Butkus. Sauliau! Pasiūrė. 20. Povilas Šilams. Visi išsibėgiojo, išsilakstė, renkasi daiklius, vienu žodžiu, bandys. Darys pasiruošimus, viską vėliau pasivaikščiosim, pasižiūrėsime, kai pradės žvejoti, pradeda 16.00, baigiasi 23.00. Tai va, pasižiūrėsim, kaip jiems sekasi, tai prisijungsime dar mes vėliau. Tai va, kol kas tiek, draugai, gražaus visiems šeštadienį. Užsimojam ir stovime, tai pradedame. Kas nieko neliko, kelios sekundės. Kur tu grybauji? Nu ką, draugai, pirmieji metimai, teorija tokia, kol nesutems, neturėtų kipti, bet negali žinot, būna visokių stebuklų. Dabar svarbiausias uždavinys nepermesti kaimynų. Nesumaišyti, nesupinti. Nesusipinti, nesusimakaloti, taip netrukdyti draugam, netrukdyti patiems sau. 5 metrai tarp sektorių. Tai pakankamai... Srovė nedidelė.
Pakankamai daug realiai iš tikrųjų, nes čia kai būna kolukiai tie susirenka, tai čia vyrai kas 2 metrus sustoja ir dar sugeba po 2 meškerio susimesti. Nu ką, viskas, laukiam. Kas išrauks į stintą, reikia, ateisiu nufilmuoti. Nu, kol kas vyrai visi laukia, kibimukas buvo. Laukiu, jeigu tik bus kerta. Labai sportiškai nusiteikęs. Netimai netolimi. Kibimus matai, kad tu čia taip. Bam, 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 bam. Triumus. Kokia srovė? Tam kibra sakė. Aha. Pažaidimais. Na, visi turi savo techniką ir taktą. Žaidžiu. Nu kągi, prabėgo pirmos 15 minučių, kol kas ramybė. Niekas nieko. Čia koks tarpas pas jūs didelis, vienas vis dėlto yra neatvykusių žmonių, du sektoriai laisvi. O šiaip ką, nu, visi tikisi, visi laukia, kaip ir minėjau, greičiausiai prasidės kibimas, kada sutems. Sako, temimo momentu irgi pradeda. Nu, pamatysim, kai bus, tai bus. Nu ką, pasirodė pirmie agurkai. Puikumėlis. Ilgai lauk, nereikėjo. Yra paslaptis kažkokia? Nieko įprasta. Ar tiesiog? Vis pasavižėlės raudės porcija. Raudės porcija, ne kartą. Kojos. Kojos, ne? Kol kas kojos. Bet turiu pasiruošęs ir turiu. Ir metinukas visai netoli. Tartinis karnakas. Nu va, visai šalia kranto ir jau pasirodė pirmas rinkas. Kaip nepagarbiai stintą pasidėjo. Pagarbiai? Taip ir laikysi, kai maišelį grūtų, kad visi matytų. O jeigu išsibėgios, bam, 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 ir sušoka visos į vandenį. Gramai daug lems. O kaip tu čia patogiai, su stalai, su visko. Nu ir. Kol kas 3. Irgi yra. Irgi jau turi. Irgi gerai. Sur atsijykiam savo pipės profesionalai. Pasitarti, taktiką aptarti. Čia per vidurio varžybas reikia. Ir atsijykiam nereikia trenerio per pusės išteikti. Per fiderio negalima. Nei išmaniųjų laikrodžių net negalima. Telefonų, racijų, nieko. Kur stinta? Kubre. Turėjau. Da pasakyk, kad ne vieną jau.
jau rankos. Pakabukas jau mašiną yra, žinau. Jau, gerai. Prakvipo agurkėliu. Tai kiek jau ketvirta, kiek mačiau. Nieko, bus, bus. Sistemėlės, nesistemėlės, porcijikės įvairios. Įvairios, jo. Naudoji kvapus kažkokius? Ne, paprasčiausiai tai karpis, raudikė, naktinis liekas. Sliekas netgi naktinis? Jo, išbandyta ir padeda. Geras, nežinojau. Va, įdomu bus. Paskui pažiūrėt kaip rezultatai, va, pakalbėsime kaip ant ko buvo geriau. Negaliu, dirbu. Paskui vėliau eisiu, atsisėsiu irgi pasidėsiu. Palauksim, kol sutems. Kol kas, nu ką, dar kol kas tokį bimą nėra tokį. Pagalbūt tie žmonės, aš vieną tokią elektriką, bet čia porą simtų pagalbą po ištėlą. Į tą pusę jau keturias mačiau, po vieną, kuri vėl? Jau lygtas, netgi dvi? Dupletas buvo, ar? Ne, ne, po vieną, mažikis labai. Oba, tai čia žvalgai, žvalgai. Žvalgai? Žvalgai. Ričardai! Nelegalą pagavo, nelegalą. Nelegalas namožnės, kaip ir... Nelegalas. Kapeika. Tiesiog smagu dėl to, kad... Kapeika. Ir kaip? Irgi dvi? Jo. O, bet į vieną dalį didelę kokią. Nu, smagu. Visai nebūtų pabūgas. Varžybėlės bus garas. Jeigu jau dabar pradėjo kipti, tai puiku. Jo. Jau gerai. Jau nebesuskaičiuoju, kiek pagauta, gerokai virš 10. O dar tik tai pradžia. Nu ir ką, kieno stinta? Per daug kabliukų. Kad nenusipurtytų, trauk arčiau. Gražu, gražu. Nepavydim, nepavydim. Nepavydim. Nu, yra kas jau pagavę. Nu, kaip matote, žvejų tikrai labai daug. Visa krantinė. Dar ne taip susėdė, kad viena šalia kita, bet. Tamsant atvažiuos dar tikrai daugiau. Stinta po truputį juda, šeštadienio vakaras, tai tikrai žmonės bent vietiniai renkasi ir yra, kas atvažiuoja iš kitų miestų. Visi labai nori tos agurkėliais kvepiančios stintelės. Va kaip tvarkingai porcijikės sudėtos, surūšiuotos. Čia jau namuose viskas paruošta? Jo. Namuose viskas namuose. Gražu žiūrėt. Nu ir kaip? Nulis. Pas vieną tris mačiau, pas kitą dvi.
Dar ten keli po vieną pagavę. Prie ano prožektorė, ten jau kokius keturis pirmus. Paik tu? Ištrauk pats pirmieji. Jo. Ir dar čia ir nuo vietos priklauso? Kas? Kur geriau kimba? Nuo kažkur nuo ketvirtos iki... Kiek valandų? Po 6:27. Nu ką, gaudom 2,5 valandos nuo starto. Ir matote, jau kibiriukai pilnėja. Dugnai užsipildo. Jau tai. O kur kėdutė atsisės patogiai? Galvoju, kad ten toli reikės nusivežti. Bet soliuką turi šodę, gali ant soliuko sėdėti. Atsidėjęs. Pasimk palatį kėdę mano. Kur dubliu buvo? Puiku gėlį. Iškiai juda. Te gyvoja draugystė. Aš jau tikėjau, daug stintų turi. Nieko, normalu. Padraugaujate. Ką tu? Nieko. Kaip tai nieko? Kukliai? Kukliai. Pradžia gera buvo, pasai kukliai. Aha. Pašvies. O, išpara gerai. Gerai sugaudė. Nu tai mokinkitės, žiūrėkit, ką daro. Ką ant kablio deda. Nu žypto. O. 2,5 valandos prabėgo. Nu čia jau kilogramas viršaus, tai tikrai yra. Puiku, puiku. Ir kur paslaptis? Yra kokia nors ar? Tik pastebėjant laisvą valą. Daugiau noriu. Aha. O sakykime, porcijų kaitaliojimas kažką tai duoda? Nu, duoda, aišku. Bet porcijas natūrales reikia kažkokiais tai kvapais naudoti. Absoliučiai natūralią koją naudoju. A, būtent koją, ne? Šviežią koją, aišku. O kaip kibimai? Agresyvus? Labai normalus. Padorus, ne? Jo. O greit reaguoja, ar reikia palaukti truputėlį, kad rytų? Toks jausmas, kas sukilo, reikia ilginti sistemą. Aha. O kaip tai padaryti? Kaip padaryti? Valą prisirišti. Nu, švidu. Ta prasme, apačioje, ne? Dedi gabalą. Nu, tai metrą valą ir viskas. Ir iškeli į viršų, ne? Bet kaip kada, dabar vėl kelias, vėl apačioje pagavus, tas buvo nelabai nuspręsi. Toks jausmas, kai banguoja. Jei apačioje, tai viršų. A, va. Sužinojau dar vieną know-how. Nežinojau šito, kad vat, kartais reikia pasiryšti valą į apačias. Sistemą matot, kad sakim, jeigu viršų kelias užkyba, reiškia į aukštą. Taip. Reikia įdėti. Nu įdomiai, pas mane pavyzdžiui, vat, su Serioga mes ten sėra šalia gaudo. Aš visas pirmą sugaudžiau ant trečio kablio nuo apačios. O jisai ant viršutinio sugaudė. Nu. Šalia sėdė per 5 metrus. Kaip tai paaiškinti? Vanduo, tai ir. Tai vienas vienam horizonte, kitos kitam praeidinėjo. Dabar norėjau ilginti kolegą apačioje, aš irgi apačioje pagalvojau. Nu, neapsimoka ilgi. Nu taip. Ir reikia dirbt. Mėtis, jeigu stovo nieko, koks jausmas ant judančio geriau.
atstumą matau panašiai visi tokį patį išlaiko. Šit netakas. Taip. Girdėjai, ką kaimynas sakė, dirbt reikia, nesėdėti. Dirbam, dirbam. Dirbam, bet ne. Eina, neturi žuvies? Neturi žuvies. Dvi turėjo pabėgtas pat. Kai? Nu, pakštį nuplaukė. Ne mano diena. Eik tu, taklą. Nu. Įdomiai. O jų kaip? Aštuonis kelas. Aš daugiau, aš devynas. Žvejoja, o kas šildosi, arba tiesiog galima pasakyti, ruošiamės maisto gamybai. Pradedame apdovanojimų ceremoniją šiokią tokią. Atsiprašau, kad taip užtruko, nes skaičiavome visus. Nuo paskutinio į priekį važiuosime. Ar gal pradėsime varžybas? Jo. Mes tai du ir vis. Tai atsimena savo sektorius, davaitį visi. Hoplia, iš naujo. Kilo klausimų. Sakė, geriau kipsna. Gerai, norėtųsi padėkoti iš tikro rėmėjams. Tai mūsų rėmėjai Atora, Deeper, Progress, Vismas, Inkaras, Pasandrių, Utenos, Belkoholinis, Flagman ir Sakana. Paplojam jiems draugiškai. Nu ir ką, ačiū labai visi.
Jis į pavargę nusikalę jau su jumoru nelabai draugavėti, ne? Taip. Svorių nesakysiu, paskui pamatysite lentelėje, tai bus greičiau truputėlį. Nuo 10 vietos gal svorius pasiskelbėme. Taip, 52 vieta. Simas Urbonas. Išėjo namo, man atrodo. Taip, 51. Jau geriau negu tam antrą, Aurimas Jurčiukonis. Man rodos irgi nėra, ne? Yra. Aurimas, ateik, prašau. Nu va. O tad yra keleivis. Toks paguodos prizelis, atsigerti truputėlį. 50 vieta. Marius Juškas. O, yra. Puiku mėlis. Prašau. Jau dėl pasisai. Tris apie. O, tylos pasisai. Čia kirinta buvo. Tai stengiu. 49. Radionovas Edgaras. Nėra. Aš paimtų. 48. Justinas Balčiūnas. Alučio. Nuskaudai. Prašau. 47 vieta. Tadas Petrauskas. Tu ištrauk tą. 47. 46. Šarūnas Balnaitis. Šarai! Nėra Šaras. Neiškirti, mėgo užsipanė. 45. Rimantas Aleksiūnas. Keturiasdešimt ketvirtas. Šarūnas Šapelas. Keturiasdešimt trečia. Tomas Januškevičius. 42. Rolandas Diglys. 41. Egidijus Norvaišas. 5. Prašau. Norvaišas, tai buvo. 40. Vieta. Ramūnas Mockus. Dabar du. Galvai. 39. Marius Plioplys. 38. Vieta. Remigijus Kardokas. 37. Vaidas Ražinskas. 36. Gediminas Jankus. 35. Linardas Dubrauskas. Dubras. 34. Remigijus Kojalis. 33. Vieta. Giedrius Papomas. Išėjai, mašinčiai. Gerai. Giedrius
32. Urnikis Gintaras. Trisdešimt pirma, Saulius Karalius. Trisdešimta. Feliksas Sakalauskas. Įrašė gerai. 29. Egidijus Baseckas. 28. vieta. Povilaitis Dainius. 27. vieta. Arūnas Mažonis. 26. vieta. Povilas Šilanskas. 9 buvo, 26. 25. Ričardas Dabkus. 24. Augis Majer. Nu, laikyt toliau. 23. vieta. Linas Rubavičius. 22. Gediminas Švedavičius. 21. Ačko. Tadas Tašienas. 100 šienas. Pataisys. 20. Rolandas Pikelis. Ar Pikelis? Pikelis. Rolandai. Kom su pirmai, baby. 19. Kestas Meškauskas. 18. Andrius Viršilas. 17. Saulius Butkus. 16. Ramūnas Kazlauskas. 15. Linas Anulionis. Teisingai? 15. Taip, čia buvo 15, taip? Keturioliktas. Alfonsas Strielkauskos. Aš čia dabar buvo. 13. Andrius Habatulinas. Habibulinas. Habibulinas, atsiprašau. Parašyta taip, bet net aš lopinu. Sekai. Dėkui. Прошу. Так.
12-as Ramūnas Našanauskas. Vienuoliktas Virginijus Martinkus. Nu ir ką, stipriausių vyrų dešimtukas. Dešimtoji vieta. Kilogramas 1,41 kilogramo. Mantas Gudelevičius. Patikrink, ar geras. Paplaukiam. Devintoji vieta. Viens. Tarp kitko, devinta, dešimta, čia dvi vietos yra. Viens prie vieno svoris, 1,41 kilogramo. Edrika Žutautas. Praeitais metais devintas. Nu va. Buvo bobleriu, man tai tik šlakėjimas. Medaliai. Medalių balbinės. O. Aštuntoji vieta. 1,42 kilogramo. Vytautas Šukevičius. Medalį. Alų ir viskas. Laisvės. Dalykas yra skurdokas. Čia Čekutis apsipirkti internetinėje parduotuvėje prie Inkaro. Taip, čia buvo 8. 7. 1,45 kilogramo Rolandas Griauslys. Čekutis apsipirkti parduotuvėje pas Andrių. Bet iš savo pinigų. Kaip dievojimas. 6. 1,522 kilogramo Darius Matuiza. Čekutis apsipirkti parduotuvėje pas Andrių. Prašau. 6. 5. Taip. 1,559. Jonas Klimavičius. Čia gūtis apsipirkti internetinėje parduotuvėje prie Inkaro. Prašau. 4. Albertas Juška, kilogramas 1,625. Irgi čia kūtės apsipirkti parduotuvėje priimti. Internetu galite, galit Kaune į vietą atvažiuoti, kaip patogiau. Taip, trečioji vieta. Kilogramas 1,803 kilogramo Kęstutis Žvinklys. Ko tu buvai? Dirb. Mergaitė savo darbo nedirba, nu. Taip. Ir kiberiuką dar plakmano, prašau. Ten mano kėdutė patraukė. Taip, antroji vieta. 2,028 kilogramo Marius Jocius. Nu kur? Aplodismentai, normalus. Yra! Molodės. Dėt, senas paliegęs žmogus dabar tokius svorius turi tapyti, prašau. Pažiam valdyk. Iki šio 62 kilogramų.
Gyberiukas taipogi. A taip tikėjausi, kad paliks man. Nu, va, ir čia bus gerai būti. Ar patėkai? Tos tu dar vis ten bus gerai. Ar čia matysis tam? Matysis. Nu viskas, pasifotkinam. Ačiū labai visiems susirinkusiems. Ačiū. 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 Normaliai. Ir prieš du metus. Ei, pirmoji vieta. 2,048 kg. 19 sektorius. O, superinis. Irenijus Kviklis. Vienas tinta daugiau pagavom. Bet tu esi profus. Galim su tom pasifotkinti? Vaisiai skauda. Tu įgrauti ceremoniją. Ne, nu galima? Aišku galima. Nu, bleit, kad... Irgi biurėtis. Va. Nu ką, draugai, ačiū visiems labai susirinkusiems, dar kartą dėkojame mūsų rėmėjams. Dabar prašyčiau pirmą dešimtuką, prieikite va čia va, prieš lemputę vieną kitą fotkę, pokštę. Poliau, fotkė. Kažką. Dabar, jeigu galima, turėtų ką, paliekame. Ačiū visiems, viso gero. Iki kitų metų. Iki. Iki šių metų. Gerai, gerai. Davai, Vyčiūnė, ačiū tau. Ai, kitais metais. Nu kągi, draugai, baigėsi. Progresu, galėsi pasitakyti. Baigėsi varžybėlės. Svoriai nemega įspūdingi, bet tai pirmosios stintelės ir tikrai malonu, kad realiai nulių nebuvo. Buvo du žmonės su nuliais, bet jie tiesiog atsisakė, paliko sektorius, išvažiavo namučio, neiškentėjo, kaip sakant, neišlaukė. Nu tai va, užskaitykim taip, kad nulių nebuvo. Taip, kad labai viskas kaip ir neblogai prabėgo. Dar kartelį ačiū jums, ačiū visiems dalyviams, ačiū visiems remėjams. Iki kitų susitikimų, draugai. Visą.